Mėly miesto svečiai, kiekvieną vasarą, kada saulė labiausiai šildo Lietuvos žemę, kada į ruodus pradeda birėti pirmasis derlius, Anykščiai švenčia savo miesto gimtadienį. Anykščiai nusidažo floristiniais kilimais, čia vyksta daugybė koncertų. Ir labai simboliška, kad būtent šią dieną anykštėnai pagerbė savo iškiliausias asmenybės. Noriu palinkėti visiems gražios šventės ir padėkoti šiems žmonėms, kurie yra scenoje už Anykščių ir Lietuvos vardo garsinimą. Ačiū Jums. Okay.